Spalio 2 dieną Nemunetės Prienas vyko jo 14 tradicinį mokytojų dienos regata Prienų rajono mero taurį laimėti. Pagrindinis prizas mero taurė, bet svarbiausias renginio tikslas pabūti lauke, pabendrauti, pasportuoti ir pasidžiaugti gražiu rudenišku oru. Varžybose dalyvavo 12 komandų, jų tarpe Žiburio gimnazijos bei mokinių tėvų komandos. Varžytasi ne tik irkluojant vikingų laivus, kuriuos iki šiol pristato šį sporto klubo Birštono Nemunas prezidentas Arvydas Stašaitis, bet ir traukiant virvę, einant didžiosiomis komandinėmis slidėmis bei kitomis rungtimis. Puikus oras, gera renginio dalyvių nuotaika, išvirta skani mokinių tėvų tarybos žuvienė, visiems paliko gerą įspūdį ir tikimės, kad į kitą regatą susirinks dar daugiau komandų. Na, o pagrindinį prizą mero taurę laimėjo Žiburio gimnazijos trečiokų A ir D klasių jungtinė komanda. Pasižiūrėkime. Sveiki, 14 ruduo, 14 regata. Kitais metais mūsų laukia jubiliejinės regatos, iš tikrųjų, jubiliejinė regato šventė. Sveikinu jūs visus, jaučiate auksinis ruduo. Taigi pakvietėme jūs čia ne tik pasivaržyti, bet ir parelaksuoti. Žodžiu, išleiskite savo energiją, pabūkite vieni su kitais, pabendraukite. Pasivaišinsite tėvų verdamą žuvienę išskirtinę, pasivaišinsite tradicinę košę, kur mus iš tikrųjų visada vaišina Seimo narys Andrius Palionis. Ir žinoma, varžytuvės tai yra dėl mero taurės. Tai linkiu būti tokiems išskirtiniams ir tą taurę parsivežti į savo mokyklą. Sėkmės visiems! Norėčiau pasinaudoti progą ir priminti, kokią progą šita sveikatingumo šventė vyksta, tai mokytojų dienos proga, kadangi tikrai didelis būrys mokytojų čia, tai noriu jūs avansu pasveikinti su mokytojo diena. Ir jau neužkalnuta 25 metai, kai jūsų profesija turi būti prestižinė, tai linkiu, kad jinai tokia ir būtų. O visiems dalyviams gero starto ir dar geresnio finišo.
vyksta 14-ąjį kartą. Jūs remiate nuo pat pradžios ir remsite, nes be jūsų niekas neįvyktų. Ar entuziazmas jums neišblėsti tęsti šį renginį? Sveiki. Dar pakol kas ne. Bet mes pasenom ant tiek metų. Ir laivai, ir aš pasenau. Bet dar truputį entuziazmų yra. Ir kitais metais tikrai įvyks 15-ą regatą. Komandų skaičius nedidėja, bet ir nemažėja, kas gerai. Meistriškumas po biškį gerėja ir klaimo kokybė gerėja. Aišku, tikriausiai reikia, kad daugiau mokytojų dalyvautų. Mokytojų buvo viena komanda. Šiandien oras nuostabus, nuotaika gera. Dievai, vikingų dievai, Perkūnas ir Neptūnas mums padeda. Na, o kaip vertinate šios dienos, šios regatos mokinių pasirodymus? Ar jie stipresni ar silpnesni su praėjusiais kartais? Nu, man sunku pasakyti, kad mokiniai stiprėja. Tikriausiai vis tik taip nėra. Ir to karantino sąlygus viską judėsiu mažiau ir jų fizinis pasiruošimas tikrai nuo to negerėja. Bet tikėkime, kad tai laikina. Turim vilčių, kad gerės. Na, o kaip jūs vertinate laivų techninį stovį? Vis tiek jie daug plaukioja, ne tik šioje regatoje, bet ir transportuojami. Ir visur, ar brangiai kainuoja juos išlaikyti ir remontuoti? Laivai stipriai sensta, nes jų garantinis laikotarpis buvo 10 metų. O dabar jau jiem yra 15. Tai mes remonto, kiekvieną žiemą remontuojam. Restauruojam, tai tų pastangų dėka amžiai išilginam, bet jau paskutiniai metai reikia užsukti galvą apie naujus, apie naujų inventoriaus įsigijimą. Vėl kokį 10-15 metų turėtume. Ar prie regatos prisidedate tik jūs, ar paremė ir savivaldybė, švietimo įstaigos? Pirmiausia, yra keletas rėmėjų, Seimo narys Andrius paremė, reiškia, pagamina maistą. Tėveliai bendruomenis remia irgi maisto gamybui. Savivaldybė pasirūpina apdovanojimais, taurė. Aišku, Žiburių pati gimnazija, daug fizinių pastangų, mokytojai, vadovai deda ir rašo projektus, biški gauna finansavimo, kad išlaidus pasidengtų. Mokytojo dienos regatoje 2021 mero tauriai laimėti. Pirmąją vietą laimėjo Prienų Žiburio gimnazijos 3 A ir D klasių komandos. Kviečiame! Trečiokų komandai įteikiamas šakotis, diplomas, medaliai ir taip pat mero taurė. Bet šiandien būtė labai stiprus vėjas ir mero taurė išskrido su vėju. Bet rytoj jį būtinai paskris. Taurę pasiimsite pirmadienį. Labą dieną visiems. Mes Prienų Žiburio gimnazijos tėvų vardu pirmiausiai dėkojam visiems dalyviams, sveikiname visus nugalėtojus, visus dalyvius su šia gražia švente. Tai ne tik šventė, tai ir buvimas kartu bendruomenėje. Taip pat norime pasveikinti ir mokytojus artėjančios jų profesinės šventės proga, palinkėti jiems sėkmės, palinkėti jiems, kad jų mokiniai būtų tokie kaip šiandien, drąsūs, ryštingi ir, aišku, juos džiugintų savo gražiais pasiekimais. Tai ačiū jums visiems. Na, aš dar ir kaip mero pavaduotoja noriu tarti keletą žodžių.
Tai ačiū organizatoriams, iš tikrųjų ši regata yra tarsi mūsų viso miesto, mūsų savivaldybės reprezentacinis renginys, kuriame dalyvavimas suteikia geras emocijas. Tai ačiū dar kartą visiems ir kviečiame ką mes, turbūt mokyklos direktorę ar pavaduotoją atsiimti šias vaišes. Ir visam jūsų kolektyvui.